Su Sonika ir Valteriu Faitu. Filmuota Pietų Afrikoje. Kas tik gyvena aukščiausiojo pastogėje, pasilieka visagalio pavėsį. Jis sakys viešpačiui: mano Dieve, mano prieglauda ir tvirtovė, pasitikiu tavimi. Neturime ko bijoti dėl ateities, išskyrus tai, kad pamiršime, kaip viešpats mus vedė ir moko mus praeities istorijoje. Tai Samas. Mes jį vadiname Samą, nes nežinome, ar jis Samanta, ar jis Samuelis. Ir tai bus nuspręsta, kada jis padės kiaušinį, ar ne? Taigi šiuo metu jis yra tik Samas. Sunkumų ir vilties istorija. Gyvenimas viešpaties pastogėje. Trečia serija. Tegul niekas jūsų nesuklaidina. Žinote, kiekvieną kartą, kai Dievas atveria duris, kurios atrodo visam laikui uždarytos, tu patiri šiek tiek daugiau jo charakterio ir tikėjimo juo. Taip. Ir tu pradedi juo pasitikėti. Ir tada, kai mes pradėjome evangelizuoti kartu su dėdė Frenčiai, mes taip nustebome, kai pamatėme, kad didžiausias pasipriešinimas evangelizacijai kilo ne iš pasaulio, o iš bažnyčios. Jie ne visada buvo ant tos pačios bangos ilgio. Jie nebuvo tame pačiame supratime ir nesvarbu, apie ką kalbėtumėte, ar kalbėtumėte apie augalinės dietos naudą, buvo tiek daug jai prieštaraujančių, kad jie kėlė didžiausią triukšmą. Tuo tarpu žmonėms iš išorės, kaip iš naujojo amžiaus, ir nesvarbu, kas jie buvo entuziastingi. Tačiau bažnyčios žmonės ir vadovai ne visada buvo entuziastingi. Na, iš esmės, mes buvome pirmieji, kurie tais laikais pradėjo visiškai augalinę mitybą, tomis dienomis taip. O tada, kai buvau pakviestas į Vokietiją ir pradėjau apie tai kalbėti, vėl priešprieša iš vidaus buvo didesnė nei priešprieša iš išorės. Ir jūs skaitote tos teiginius pranašystės dvasioje, kurie sako, mes turime daugiau bijoti iš vidaus nei iš išorės. Ir tai staiga tampa realybė, bet kiekvieną kartą, kai pagalvoji, kad patekai į aklavietę, Dievas atidaro duris ir atidaro langą. Ir per tuos 15 metų, kai dirbau universitete, visas atostogas, kiekvieną savaitgalį, kur nors skelbdavome evangelizaciją. O per atostogas universitete keliaudavome į visas pasaulio šalis, ar tai būtų Australija. Turėjau 1 nedarbo metus, prisimeni? Taip. Ir mes surengėme pasaulinį turą. Na, iš tikrųjų, tai visas tas kelionės tu atlikai pats, o šis buvo pirmas kartas, kai aš galėjau vykti su tavimi. Tai buvo 2002 metai ir mes apvažiavome visus žemynus ir daug išmokome, o kiti žmonės turėjo rūpintis mūsų vaikais. Taip, ir tai mums priminė tas šios bažnyčios pionierių dienas, kai visa tai įvyko. Ir visur, kur atėjome, buvo pasipriešinimas, didžiulė opozicija. Ir tuos 15 metų mes evangelizavome, dirbome visą darbo dieną universitetą. Tu dėstei mokyklose ir mes išmokėjome skolą, kurią turėjome. Ir mes sudarėme planą išsikapstyti iš skolų.
Pameni, kai pastatėme namą. Taip. Ir kiek laiko mums tai užtruko? Manau, kad tai buvo 3 metai. Buvo 3 metai. Neturėjome darbininkų. Mes tai padarėme patys. Aš dariau vidinės konstrukcijas, o tu dažiai. Aš dažiau ir klijavau plyteles. Tu klijavai visas namo plyteles ir dažiai. Ir tais laikais, kai dažnai buvo labai sunku, nes sulaukiai tiek daug prieštaravimų, ypač iš bažnyčios. Tu susapnavai 2 sapnus, kurie mums buvo labai svarbus ir reiškė mums daug. Ir mes juos formuliavome, ką jie reiškia. Jie buvo per daug skaidrus, kad tai būtų atsitiktiniai sapnai. Koks buvo tavo pirmas sapnas? Nenorėjome tuo metu niekam pasakoti apie sapną, nes žmonės manytų, kad jie galvoja, jie yra pranašų kategorija ar panašiai. Ne, mes niekada taip negalvojame, niekada nebuvome ir nesame. Bet tai nereiškia, kad Dievas negali jūsų padrąsinti sapne. Manau, kad tai mus paskatino, padrąsino tik mums asmeniškai. Pirmasis, kurį sapnavau, buvo toks, kad tu ir aš ėjome, iš tikrųjų aš ėjau su kita moterimi priešais tave, o ten buvo medžiai šonuose. Ir jie atrodė kaip citrusinių apelsinmedžių tipo medžiai. Kai kurie turėjo vaisių, o kiti turėjo gražių žiedų. Ir visi buvo žali, gražiai žali. Ir tada aš priėjau arti vieno iš medžių su žiedais, o bandant nuskinti žiedą, išlindo didžiulė gyvatė su ragais ir įkando man į ranką. Ir aš surikau, pašaukiau tave, o tu sakai, tu atėjai, atbėgai, paėmėjai nuo manęs šitą gyvatę ir įmetė į krūmus ir ji tapo maža gyvatė. Mažytė gyvatė. Ir tu pasakei, nesijaudink, ji negali tau pakenkti. Ir tada aš pažiūrėjau į medžius ir pamačiau, bet palauk, kai kurie iš tų medžių gražiai žaliuoja, turėjo vaisius, bet kai kurie buvo žali, bet jei pažvelgsi po lapiją, jie žydėjo, o tu paėmęs po tai žiedais buvo nudžiuvęs medis. Taigi kai kurie medžiai buvo nudžiuvę, jie tik atrodė gerai, bet buvo apaugę vijokliais, kaip apvynioti, o šio vijoklio viduje buvo ši gyvatė ir daug metų mes nežinojome, ką tai reiškia, o vėliau perskaičiau, kad medžiai simbolizuoja žmogų, asmenį, o bažnyčia yra vynmedis arba sodas. Taigi šiame sode yra įvairių žmonių, kai kurie iš jų yra tikri gyvi medžiai su vaisiais, o kai kurie yra negyvi, bet atrodo gražiai, tačiau juose slepiasi žalčio geluonis. Taip. Ir tai paskatino mus suprasti, kodėl kai kurie žmonės bažnyčioje nori mus įskaudinti, nori su mumis būti bjaurus, nori kritikuoti, net paduoti mus į teismą dėl to, ką pasakei. Taigi tai padėjo mums. O kitas sapnas taip pat buvo labai įdomus sapnas. Sapnavau, kad tu nupirkai ir namą, į kurį galėtume įsikelti. Mes atidarome lauko duris ir visas namas buvo padengtas storų purvo, žemė ir kitų dalykų sluoksnių. Ir aš pasakiau, mes negalime kraustytis į šį namą. Ir tu sakai, kas čia tokio, aš nežinau, kas čia negerai su šia vieta. Aš nežinau, kas čia tokio. Ir aš pasakiau, aš negaliu persikelti į šį namą. O kitą minutę tu padavė man kastuvą, taip pat pasiėmė savo kastuvą ir sakai, na, išvalykim. Ir aš pasakiau, negaliu jo išvalyti, tai per daug darbo. O tu sakai, tiesiog išvalykime. Taigi mes abu pradėjom kasti ir tvarkyti vietą, kastavų iškaupėme nešvarumus, iškrapštėm nešvarumus, tada mes nusileidome ant grindų ir kai aš valiau grindis, pamačiau, kad tai gražios grindis, atrodė kaip brangakmeniai ir akmenys, kurie gražiai blizga. Ir mes supratome, kad tas namas taip pat yra bažnyčia ir ji yra padengta purvu ir mes turime ją išvalyti, turime iškasti purvą. Turi kilti išsijojimas, tada grindys gali šviesti, nes jos tokios gražios. Bažnyčioje yra tokia graži tiesa ir ji tokia brangi ir tai yra Dievo akies vyzdys, tai graži bažnyčia, bet ją velnias uždengia purvais ir tai mus taip pat padrąsino. Taip, aš paprastai nesapnuoju jokių reikšmingų sapnų, bet tu sapnavai vieną. Bet aš sapnavau vieną sapną, kurio, manau, niekada nepasakojau. Ne. Ar aš pasakojau? Nemanau. Mano tėvas anksčiau turėjo namą ir jam priklausė šalia esantis namas, kurį jis išnuomojo uždarbį. Taigi jie iš esmės buvo abu mano tėvo namai, kai jis dar buvo gyvas. Ir aš sapnavau apie tuos namus ir sapnavau, kad grįžtų namo. Taigi iš esmės aš ėjau į savo tėvo namus.
Ir kai atėjau prie namo, negalėjau įeiti, nes priešais šį namą kieme, sode, šio namo priekinėme sode, buvo didžiulis piliakalnis su grioviu aplink jį. Ir ant šio kalno buvo milžiniška gyvatė. Didžiausia gyvatė, kurią aš kada nors mačiau savo gyvenime. Ir šios gyvatės veido išraiška buvo tokia, kurią reikia pamatyti. Kaip gudri, pasipūtusi grimasa tame veide, į kurią šlikštu žiūrėti. Ir tas griovys buvo pilnas kraujo, o kraujyje buvo mirusių žmonių kaulai. Ir kad ir kai bandžiau patekti į tėvo namus, gyvatė manęs neleido. Ji buvo per didelė kovoti. Taigi aš pagalvojau, jei aš negalėsiu patekti į namą, kur iš tikrųjų gyvena mano tėvas, aš eisiu į kitą, kuris taip pat yra mano tėvo namai. Ir ten buvo dar vienas kalnas su kita gyvatė. Ne tokia didelė kaip pirmoji, bet gana įspūdinga gyvatė. Ir tai taip pat atrodė niūriai. Aš sėdžiu ir galvoju, kaip man patekti į šios namus. Ir tada mūsų katė, prisimeni mūsų katę, kuri buvo ryžai imbėrinė, kurios kojos ėjo ir spraksėjo, klik, klik, klik. Ta. Ji sėdėjo saulėje, arti antrosios gyvatės. Nežinau, sapne ji tiesiog sėdėjo. Ir atrodė tokia patenkinta savimi, kaitinosi saulėje ir kojomis minkė. Tiesiog per mielai kaitinosi saulėje. Ir tada pamačiau antrą gyvatę šliaužiančią jos link. Ir aš bandau ją perspėti ir sakau, ateik čia, ateik čia. Eik šalin, ta gyvatė tave pagaus. Bet ji buvo tokia laiminga, kaitindamasi saulėje. Ir aš pagalvoju savo, tave sužeis, ką man daryti. Ir kitą minutę ta gyvatė pagriebė katę. Katė neturėjo jokios galimybės. Ir aš taip supykau. Paėmiau didelę lazdą, nuėjau ir mušiau tą gyvatę. Bet ji buvo per didelė, aš negalėjau jos nužudyti. Ji dideliu greičiu nuslydo ir nušliaužė prie kitos gyvatės. Ji atsigulė prie gyvatės ir sako man, pabandyk mane paimti dabar. Aš esu čia saugoma antrosios gyvatės, didžiosios motinos gyvatės. Ką dabar darysi? Ir aš pabudau. Ir aš pagalvojau, ką tai gali reikšti. 2 gyvatės. Viena labai didelė ir mažesnė. Ir nežinau, ar aš teisus savo interpretacijoje, bet kiek suprantu, tai yra visų bažnyčių motina, girta nuo šventųjų kraujo griovys aplink ją su šventųjų kaulais. O kita simbolizuoja netikrą pranašą, puolusias bažnyčias. O ta, kuri kaitinasi saulėje, yra mano bažnyčia. Jaučiasi visiškai saugi šalia antrosios gyvatės. Tiesiog mėgaujasi saulės spinduliais, man nieko neatsitiks. Ir ta antroji gyvatė, tas netikras pranašas, jei tu nebudėsi, ji tave užklups. Taigi, ar gali sėdėti ekumeninėje taryboje? Ir tada ateina bėda, ta gyvatė nueis, prisiglaus prie didžiosios ir sakys, mes esame viena ekumeninėje taryboje, bet bent jau turėjai lazdą. Aš daviau porą smūgių, iš tikrųjų sumušiau ir didžiąją, bet ji buvo per didelė, kad galėčiau su ją susitvarkyti. Taigi iš tikrųjų tai yra mūsų gyvenimo istorija, bandant pasakyti tikriems Dievo žmonėms, neikite ir nesikaitinkite šalia gyvačių, jos jūs paims. Galite manyti, kad esate visiškai saugus, jie sėdi saulėje, mėgausi spinduliais, kurios gauna iš jų, bet jie jūs apgaus, nesiartink. Ir jos saugojo namus, kelią į mano tėvo namus. Ir lygiai taip pat tos 2 gyvatės, žvėris ir netikras pranašas, trukdo žmonėms ateiti į savo tėvo namus. O jei nesielgsime atitinkamai ir nepriimsim ar nesuprasim, kokios yra aplinkybės, mus gali pagauti kaip tą vargšą katiną. Bet tai buvo vieninteliai sapnai su realia reikšme. Tai buvo tik tam, kad mus padrasintų, kad turime tęsti. Mes turėjome tęsti ir niekada nepasiduoti. Net jei matote, kad jūsų bažnyčia daro tai, ko neturėtų daryti, tęskite. Taip.
Tai nereiškia, kad turėtumėte nustoti skelbti perspėjimą. O perspėjimas yra šalin nuo tos gyvatės, prašau, šalin nuo gyvatės. Tiesiog atsitrauk nuo tos gyvatės, ji tau pakenks. Ir tikėkimės, kad kai kurie išklausys ir pabėgs nuo gyvatės. Kai bažnyčia stovės taip, kaip turėtų stovėti Dievo išrinktoji tauta, ji bus ypatinga tauta, uoli geriems darbams. Nebus atsainumo, jokios santarvės su Belialu. O kad galėtume suvokti, kokia Dievo tauta galėtų būti dabar, jei būtų išlikusi jo meilėje, nesileisdama į kompromisus su blogiu. Išlaikiusi ypatingą charakterį, kuris juos išskyrė ir atskyrė nuo pasaulio. Patirtimi, išmintimi, tikru šventumu, jie būtų daugelių metų aukščiau už tai, kas yra dabar. Pagaliau pasistatę tą namą, mes jį pardavėme ir visiškai išsivadavome iš skolų. Taip, mes davėme pažadą ir pasakėme, viešpatie, jei mes kaip nors žmogiškai galime, tai pažadame, kad liksime be skolų. O jei negalėsime ko nors sau leisti, mes to nepirksime. Ir mes turėjome taip mažai pinigų namui pirkti, kad rinkoje nebuvo namo už tokią kainą. Iš tikrųjų, tai buvo maždaug pusė sumos už patį pigiausią namą. Ir knygoje tu aprašei tą istoriją. Apie chameleoną. Ir kaip paėmęs chameleoną, galite gauti namą per pus pigiau. Nuostabios istorijos. Dievas yra toks ištikimas, kad tai neįtikėtina. Dievas išvedė mus iš vietų, iš kurių mes manėme nėra išėjimo. Taip, ir jis mus kiekvieną kartą išvesdavo. O pasipriešinimas, kurį sulaukėme dėl mūsų dietos, buvo toks nuostabus, pameni. Ir tada universitete turėjau galimybę atlikti visus tuos tyrimus. Ir aš turėjau tiek daug studentų. Ir gavau dotaciją iš karališkosios visuomenės, kad galėčiau išmokyti visus šios studentus ir įtraukti juos į mokslo ir švietimo sritį. Ir mūsų atlikti tyrimai buvo susijęs su sveikata ir gyvūninių baltymų poveikiu ne tik žmonių, bet ir gyvūnų fiziologijai. Ir vienas iš projektų atsirado labai įdomiai. Pas mane atėjo vyras ir sako, aš žiūrėjau vieną jūsų paskaitą, kur jūs sakote, kad baltymai, gyvuliniai baltymai neigiamai veikia kalcio balansą. Ir aš pasakiau, taip, aš skaičiau tą paskaitą. Jis sako, na, mes pramonėje turime avių, kurias šeriant garde, jų kojos iškrypsta. Kaip manote, kokia to priežastis? Ir aš pasakiau, nežinau, kuo jūs šeriate avis. Ir jis pasakė, kuo jas maitina. Jie maitina jas liucerna, grūdais ir gyvuliniais baltymais arba žuvų miltais. Ir aš pasakiau, kad problema sukelia gyvuliniai baltymai, nes jie turi didelį rūgšties kiekį ir išplauna kalcį. O jis sako, ne, nemanau, kad baltymai. Aš pasakiau, ne, tai sukelia gyvuliniai, o ne augaliniai baltymai. Ir tada jis pasakė, na, gal padarome eksperimentą ir pamatysime. Taigi pasakiau taip, ir mes kreipėmės dėl pinigų mokslinių tyrimų projektui atlikti, o vyriausybinė agentūra, kuri skiria šias dotacijas, pasakė, tu išprotėjęs, mes neketiname jums duoti pinigų už tai, kad šis baltymas yra baltymas ir nėra jokios logikos sakyti, kad gyvūniniai baltymai sukelia problemą. Grįžome prie braižymo lentos ir aš pasakiau, kad universitete turiu savo mokslinių tyrimų fondų, esu pasirengęs paaukoti juos už užduotį, o jis turėjo kažkiek irgi mes sudėjome, išbandėme ir suskirstėme į grupės. Ir štai, tie, kurie gavo gyvulinių baltymų, turėjo iškreiptų kojų sindromą ir kaulų sumenkėjimą, o tie, kurie gavo tokį patį baltymų kiekį iš augalinės kilmės, neturėjo jokių problemų. Tai buvo vienas iš dalykų, kuris mane įtikino,
kad einame teisingų keliu. Ir kuo labiau mes įsitikinome, kad einame teisingų keliu ir kuo daugiau pranašystės dvasioje skaitėme, kad Dievas norėjo, kad jo žmonės laikytųsi tokios dietos, tuo daugiau susilaukėme pasipriešinimo. Ir galiausiai aš sužinojau, Sonika, kad kuo didesnė pozicija, tuo didesnė tikimybė, kad eini teisingų keliu. Tad opozicija tapo paskata. Ar tau kartais buvo sunku? Žinoma, man buvo sunku ir mūsų vaikams taip pat buvo sunku, nes jie buvo atstumti, mokykloje tyčiojosi iš jų dėl dietos. Ir tai yra bažnytinė, o ne pasaulietinė mokykla. Tiesą sakant, kai mes juos atsiėmėme ir atidavėme į pasaulietinę mokyklą, jie buvo pagirti už savo mitybą. Taip, būtent vyriausybinėje mokykloje buvo vegetarų draugija, bet taip, Dievas kažkaip tai įtvirtino mūsų mintyse, kad būtent taip jis nori, kad gyventume. Ir kiekvieną kartą, kai studijavome Ellen White raštus, tai buvo patvirtinta. Dievo įsakymo laikymosi žmonės nevalgys nieko, kas kils iš gyvulio, net pieno ir kiaušinių bus atsisakyta, nes ligų daugėja proporcingai žmonių nedorumui. Ir Dievas davė mums tą patarimą mūsų pačių apsaugai, kad galėtume gyventi sveikai, turėti aišku protą ir suprasti, ką jis nori mums pasakyti. Jei nepaklūstume, negautume tų palaimų iš to, ką Dievas mums pažadėjo. O jei pažvelgsi į tai, ko moko Biblija ir pamatysi, kaip izraelitai maištavo prieš dietą, kurią jiems davė Dievas, o paralelė tarp Izraelio šiandien, simbolinio, dvasinio Izraelio ir tiesioginio Izraelio tais laikais, iš tikrųjų yra labai įspūdinga. Ir viso to reikia išmokti, kad Dievo kelias yra geriausias kelias. Ir per mano atliktus tyrimus, per savo gyvenimo būdą, per išpolius, kurie atėjo iš visų pusių, gavome patvirtinimą, kad tai yra tiesa. Ir kai jūs ją nustatote ir gyvenate pagal tai, mes taip gyvename dabar jau 38-39 metai, tada tu taip įsitvirtini toje tiesoje, kad negali būti pajudintas. Esu labai dėkinga Dievui už tai, kad jis dėl mūsų, ką jis padarė. Tu ir aš jau seniai būtume mirę. Taip, daug kartų. Garbė Dievui už viską. Dievas mums buvo nepaprastai geras ir mes esame labai dėkingi. Kaip žmonėms, mums buvo pavesta skelbti sveikatos reformos principus. Kai kurie mano, kad mitybos klausimas nėra pakankamai svarbus, kad būtų įtrauktas į jų evangelizacinį darbą, tačiau jie daro didelę klaidą. Dievo žodis skelbia, ar valgote, ar geriate, ar ką nors darote, visą darykite Dievo garbei. Kiekvieną dieną žmonės užimantis patikimas pareigas turi priimti sprendimus, nuo kurių priklauso labai svarbus rezultatai. Dažnai jie turi mąstyti greitai, o tai gali sėkmingai padaryti tik tie, kurie laikosi griežto santūrumo. Protas stiprėja tinkamai elgiantis su fizinėmis ir psichinėmis galiomis. Na, Sonika, mūsų vaikams ne visada buvo lengvi laikai, tiesa. Ne, jie buvo jauni ir staiga buvo paimti iš pasaulio, kurį pažinojo, ir paniro į pasaulį, kurį mes priėmėme, į kurį buvome atsivertę, bet jie dar nebuvo atsivertę, jie dar nesuprato, jie net nežinojo, kas yra Dievas. Ir tada Tania sapnavo sapną, kai jai buvo maždaug 8 metai, mūsų dukra. Ir jai buvo sunkiausia, nes mokykloje iš jos tyčiojosi, nes jie atsineždavo vegetarišką maistą. Taip, ir ji buvo labai jautri, ji vis dar yra jautri, galų gale. Ji nevalgydavo kam nors matant, ji eidavo pasislėpti prausyklose ar tualetuose ir ten valgydavo ir dėl to vos nepatyrė depresijos.
Ir tada jis susapnavo sapną. Taip, tada jis susapnavo sapną. Jai buvo 8 ir ji vaikščiojo su savo mokytoja, nežinau, kuri mokytoja, bet ji vaikščiojo su ją ir jos pamatė gražų parką, o aplink šį parką buvo siena. Jos norėjo įeiti į parką, todėl jos ėjo ir vaikščiojo aplink šią sieną, kol atėjo iki vartų, o prie vartų stovėjo 2 sargybiniai. Ir jos norėjo įeiti pro vartus, o ta Dievas pasakė, ne, tu negali įeiti. Pirmiausia, tu turi išgerti tai. Ir jis su mokytoja gavo po puodelį ir ji pažvelgė į puodelį, o skystyje sukosi sūkuryje mažas avinėlis. Ir ji pasakė, aš negaliu šito gerti. O Dievas pasakė, tu turi tai išgerti, kad galėtum įeiti pro vartus į gražią žemę kitoje pusėje. Tada ji pradėjo gerti ir jis buvo toks kartus. Jis sakė, kad ji nežinojo, ar ji galės išgerti. Ir tada jį pabudo. Ir tada jis žinojo, kad tas parkas yra dangus. Sargybiniai buvo angelai, kurie saugojo vartus. Cherubinai, kurie saugojo vartus. Ir prieš tai, kad galėtum įeiti, kad mes visi galėtume įeiti, ji turėjo išgerti tą karčią taurę. Kartų gėrimą su avinėliu, su kuryje. Ji turėjo taip pat išgerti jį. Ji turėjo išgerti avinėlį. Jai buvo 8 metai. Ji nieko nežinojo nei apie Kristų, nei apie avinėlį, nei apie kartų gėrimą, nei apie ką nors panašaus. Tik po kiek metų jį suprato, ką tai reiškia. O Paschos avinėlį reikėjo valgyti su karčiomis žolėmis. Taip, todėl mes turime įsisavinti avinėlį, avinėlio charakterį ir tai bus kartus gėrimas. Tai nėra lengvas kelias. Nelengvas kelias ir jos gyvenimas nebuvo lengvas. Ne. Mano širdis skaudėjo dėl jos daug kartų. Ji turėjo daug ašarų, daugelį mūšių. Ir galbūt Dievas vieną dieną pažvelgs į mūšius ir pasakys, užteks ašarų šiuose mūšiuose. Taip. Ir tada danguje nebebus ašarų. Kai ji įeis į tą sodą, ašarų nebeliks. Taip. Tai yra pergalė, kuri nugali pasaulį. Tai mūsų tikėjimas. Tikėjimas mato Jėzus stovinti kaip mūsų tarpininką Dievo dešinėje. Tikėjimas mato buveinės, kurias Jėzų nuėjo paruošti tiems, kurie jį myli. Tikėjimas mato apdarą ir vainiką paruoštą nugalėtojui. Tikėjimas girdi atpirktųjų giesmę ir priartina vidinę šlovę. Turime priartėti prie Jėzaus meiliai paklusdami, kad pamatytume karalių jo grožyje. Ir mes patyrėme nemažai patyrimų, kai ten buvo daug ašarų. Nežinau, aš sapnavau apie katę ir manau, kad tu esi katė su 9 gyvybėmis. Nes buvo daug kartų, kai buvai prie mirties. Ir tai visada buvo atvejai, kai aš dalyvaudavau kampanijose. Ir aš atsimenu, kai sakiau tau, aš negaliu tavęs palikti, negaliu važiuoti, daryti šios evangelizacijos, nes net nežinau, ar pamatysiu tave, kai grįšiu, netgi jei tai viena naktis. Prisimenu, vieną naktį tu gulėjai ligoninė ir gydytojas neturėjo daug vilčių, kad tą naktį išgyvensi. Ir aš tau pasakiau, aš nevažiuosiu, liksiu su tavimi. O tu sakei, ne, tu turi važiuoti, Dievas manimi pasirūpins. Ir aš išvykau ir Dievas pasirūpino tavimi. Taip, tai buvo tokia svarbi kelionė, nes tos kampanijos pabaigoje buvo pakrikštytų žmonių, kurie vėliau patys tapo evangelistais, teisingai. Tau prireikė mėnesių ir mėnesių, kol atsigavai, o aš turėjau eiti į darbą, o tu gulėjai lovoje ir neturėjai jėgų. Negalėjai pajudėti. Aš tau atneždavau maisto, padėdavau prie tavo lovos, kad galėtum pavalgyti, o tada išeidavau. Ir kaip Dievas guodžia žmonės yra tiesiog nuostabu. Tiesą sakant, buvau labai prislėgta, nes, žinai, buvau sveikas žmogus, o tada staiga beveik tapau invalidu. Ir aš vis klausiau Dievo, ar aš taip darau, ar padariau ką nors ne taip, kad man taip nutiko, nes žmonės taip sakydavo, jei tau atsitiko kažkas blogo, pavyzdžiui, kai susilaužai klubą, ar kas nors, jie sakydavo, na ką tu padarei ne taip. Taip, tai pirmiausias dalykas, kurį jie sako. Pirmas dalykas, kurie man pasakė, ką tu padarei ne taip, kodėl Dievas tave baudžia. Ir taip mane apėmė depresija tame etape. Ir tą vieną rytą tu išėjai, vaikai išėjo į mokyklą, aš paėmiau maistą, kurį tu man davei duonos, avokado ir vaisių.
Ir aš kažką išgirdau. Mes turėjome didelį vokiečių aviganį, jis gulėjo ir aš girdėjau, kad tai nebuvo jo triukšmas. Ir mes turėjome katę, o katė miegojo. Ir taip aš išgirdau kažkokį garsą ir kitą minutę pamačiau koridorių prie manęs priėjo voverėlė. Ir voverėlė praėjo pro šunį, pro katiną ir jie nereagavo. Nes šiaip normaliai visada vijosi kitą gyvūną. Voverėlė priėjo prie mano lovos ir užšoko tiesiai ant lovos ir aš pagalvojau, oho, aš niekada to nemačiau, tai laukinis gyvūnas. Ir ji priėjo prie pat, aš turėjau lėkštę ant kelių, ji artėjo prie lėkštės ir padėjo savo letenėlės ant lėkštės ir pažiūrėjo į mane ir aš jai paklausiu, ar tu alkana? Ir aš pastūmiau link jos duonos riekelę su avokadu. Ir ji paėmė ją ir pradėjo valgyti, o tada baigė ir nuėjo, atsigulė ant sofos ir miegojo saulėje, šalia tavęs. Kur ji buvo? Ji buvo prie lango ant sofos. O įrodymas, kad ji ten buvo voverėlės pėdsakai, žali avokado pėdsakai ant lovos. Ir tada ji keletą minučių pamiegojo, atsikėlė ir vėl išėjo. Ir vėl apėjo šunį, apėjo katę, jie jos nematė. Ir taip kitą dieną. Aš vėl pradėjau valgyti savo duoną ir štai voverėlė vėl ateina ant lovos, daviau jai gabalėlį ir tai tęsėsi kelias savaitės, kol aš galėjau atsikelti ir išeiti į lauką. Ir paskutinę dieną, kai atsikėliau, išėjau į lauką ir pažvelgiau ąžuolą ir ten buvo voverė. Ir ji žiūrėjo į mane, ji nulipo nuo ąžuolo, užlipo per mano koją ant pėties ir per kitą koją žemyn ir atgal iki medžio ir tada jos nebeliko. Daugiau niekada jos nebemačiau. Iš esmės jie atėjo atsisveikinti. Taigi tai tave padrasino. Tai mane padrasino, nes niekada nebuvau patyrusi tokio stebuklo, kad Dievas gali panaudoti gyvūną. Žinau, kad Dievas juos panaudoja, o tu myli gyvūnus. Žinau, kad tu myli gyvūnus. Todėl jis panaudoja voveres ir paukščius. Taip, kita proga jis atsiuntė man paukštį. Kai susilaužiau klubą, paukštis įėjo pro langą ir atsisėdo ant pagalvės šalia manęs. Ir jis tiesiog tupėjo šalia, tada išėjo ir po to vėl atskrido. Laukinis paukštis. Iš niekur. Taigi Dievas rūpinasi mūsų jausmais per mažus gyvenimo dalykus. Taip. Bet jie tokie neįprasti, kad negalima racionaliai pasakyti, kad tai atsitiktinumas. Ne, tai tikrai neatsitiktinumas. Ir ten aš supratau, kad Dievas yra ir mažų dalykų Dievas. Aš turiu omeny, jis gali priversti kalnus išnykti, jis gali išjudinti ežerus, jis gali padaryti bet ką, viesulus, ugnį. Bet jis yra mažame balse, jis taip pat yra mažuose dalykuose. Ir čia sutinki Dievą, kai jis tyli ir gali jo klausytis. O tokie išgyvenimai jums sako, kad Dievas yra lygtyje. Kai tik prasidėdavo didelė kampanija, aš iš tikrųjų drebėdavau, nes žinojau, kad kažkas nutiks. Ir paprastai taip ir būdavo. Ir aš kartais buvau toks piktas, nes jaučiau, kad Dievas leidžia užpulti silpną taikinį. Kodėl nepamušus manęs? Kam mušti tave? Nes tu jau buvai stiprus. Aš turėjau tapti stipri, aš buvau silpna ir Dievas turėjo mane sustiprinti per išbandymus. Kol žemėje nuo konfliktų ir pagundų nepabėgsi. Bet kiekvienoje audroje mes turime tikrą prieglobstį. Jėzus mums pasakė, pasaulyje jūs turėsite suspaudimų, bet būkite laimingi, aš nugalėjau pasaulį. Šėtono jėgos stojo prieš mus ir mes turime sutikti stropų priešą, bet jei paisysime Kristaus raginimu, būsime saugus. Budėkite ir melskitės, kad nepatektumėte į pagundą. Bet aš išmokau pasitikėti, kad Dievas tuo pasirūpins. Ir nesvarbu, į kurią sritį ėjau, niekada neieškojau sričių. Bet sritys atėjo pas mane, kaip pavyzdžiui, mano sveikatos tyrimai. Mane į tai įstūmė per stebuklus. Turiu omenyje pieno ir sūrio problemą. Tu susirgai, prisimeni, tavo ausų būgneliai sprogo ir baisiai susirgai. Ir kažkas pasakė, tai pieno produktai. Aš pasakiau, nesąmonė, to negali būti pieno produktai sveika.
Tada pranašystės dvasioje skaitome, kad pieno produktai nesveika, o sūris niekada neturėtų patekti į žmogaus skrandį. Kas čia per dalykai? Tada mano tyrime mes tai tyrinėjame ir štai visi įrodymai. Taigi, būdamas tokio proto, kai vis turėdavau kažką įrodyti, Dievas stebuklingai visada pateikdavo įrodymą. Ir juokingiausia, kad Dievas grąžino tave į universitetą, kur galėtum atlikti tyrimus. Jei būtum buvęs ūkyje, nebūtum galėjęs atlikti tyrimų. Nieko nebūčiau ištyręs, nieko nebūčiau reiškęs. Ir šis tyrimas paskelbtas patikimuose žurnaluose. Tai svarbu, todėl niekas negali pasakyti, kai tai nebuvo padaryta. Turėjom bendradarbių, prižiūrėtų ir tai nuostabu, kaip Dievas dirbo. Kai buvo iškeltos visos okultinio pasaulio, kuriame mes dalyvavome problemams ir stebuklingi būdai, kuriais mes gavome informaciją apie masoniją ir visus šios dalykus, mes buvome nustebinti, kai pradėjome kalbėti apie šios dalykus. Kodėl mes pradėjome apie juos kalbėti? Na, priežastis buvo ta, kad mes buvome paskendę ateizme ir ar nereikėtų ateistų pasiekti? Žinoma. O kaip su okultistais, ar nereikėtų jų pasiekti? Ar nereikėtų pasiekti žmonių, kurie yra klaidingose religijose? Ar yra koks nors skirtumas tarp klaidingos religijos ir religijos, kuri tiesiogiai garbina šėtoną? Apgaulė yra apgaulė. Ir jei galite priversti žmonės patikėti tiesa, tai verta skirti laiko. Ir jei tai padarysite, turėsite pasipriešinimą. Beveik atrodo, kad Dievas iš anksto suplanavo mūsų gyvenimą. Paėmė mane iš okultinio pasaulio, paėmė tave iš evoliucijos pasaulio ir sujungė mus. Ir dabar mes buvome kelyje, kur jis žinojo, kad mes turėsime kalbėti apie šios dalykus. Ir tai pasieks kitus žmonės, kurie taip pat buvo tose apgaulėse. Taip. Deja, dėl to mes kalbėjome apie dalykus, apie kuriuos kiti evangelistai nekalbėjo. Ir kai tik palieti naują temą, na tada tu turi bėdą. Nes tada visi tave užgriūna, kaip tona plytų. Ir kadangi tu kalbė apie šios dalykus, jie sako, kad tu esi per kietas ir tu neturi meilės. Tai buvo vienas dalykas, kurį jie vis atsakydavo. Jie sakydavo, kad tau nepakanka meilės. Turėtume kalbėti tik apie meilę ir apie Jėzų. Prisimenu vieną dieną, skaičiau paskaitą, kuri buvo bažnyčioje, didelėje bažnyčioje. Ir iš tikrųjų tai buvo visa paskaitų serija. Buvo daug žmonių, o kartais ir naujų veidų. Ir tu klausi savęs, kodėl vakar jo nebuvo, nes vakar padėjau pagrindus šios dienos paskaitai. Ką man daryti? Čia visa krūva naujų žmonių. Ar man kartoti viską, ką sakiau vakar? Ir tada padariau išvadą. Negali visko nuolat kartoti. Ir aš pasakiau savo, jei Dievas manė, kad šie žmonės turėtų ateiti į šią paskaitą, neišklausė kitų paruošiamųjų lekcijų, turiu pasitikėti, kad jis turi savo priežasčių. Gal kitos paskaitos juos atbaidytų. Nežinau, kokia priežastis, kodėl jie atėjo į pusėjų serijoms. Ir aš skaičiau paskaitą apie naujojo amžiaus judėjimą. Ir kai tik aš baigiau paskaitą apie naujojo amžiaus judėjimą, kai vienas iš šių visiškai naujų žmonių auditorija pašoko, išbėgo į priekį ir pašoko kaip ką tik išgydytas luošas. Ir jis tiesioginė prasme šokinėjo aukštyn žemyn ir šaukė žmonėms ir sakė, tai tiesa, jis buvo iš naujojo amžiaus ir jam reikėjo šitos paskaitos. Ir jis iš ten išėjo ir jis negirdėjo kitų ankstesnių paskaitų, jokių kitų paskaitų ir jis priėmė visą tiesą, nes gavo tą paskaitą, o ne kitą, kuri jo nebūtų sudominusi. Ir tada žmonės tau sako, bet tai per kieta, per sunku, tu negali skaityti tos paskaitos. Bet tu pasieki žmonės, kuriems to reikia, būtent. Ir tada mes buvom JAV mieste, kuris buvo žinomas kaip masonų miestas ir surengėme kampaniją. Ir 35 brangų žmonės priėmė tiesą. Ir tada bažnyčios vadovai man pasakė, kad man niekada nebuvo leista kalbėti šiais klausimais. Ir aš jiem parodžiau pranašystės dvasioje, kur sakoma, kad kai studijuosime Apreiškimo knygą, ji išmokys mus vengti slaptų draugijų. Ir aš sakau, ką jūs su tuo darysite? Taigi, jei studijuosite Apreiškimo knygą, ji išmokys jūs vengti slaptų draugijų, tada tikrai reikia perspėti apie slaptasias draugijas. Ne, jūs negalite pamokslauti šio klausimu. Ir sulaukti tiek daug grasinimų, tiek daug neigiamų komentarų, kad kažkuriuo metu norisi nusiminti. Taip, kai tu pradėjai vesti paskaitas užsienyje, niekas niekada nebuvo girdėjęs, ką tu pamokslavai. Jiems tai buvo visiškai nauja ir todėl jie taip tau priešinosi, jie niekada anksčiau nebuvo girdėję šių dalykų. Bet ar prisimeni tą laiką, kai užjūrio broliai tave labai stipriai užsipuolė ir tu grįžai
Mes vis dar kalbėjomės telefonu ir kas atsitiko? Prisimeni, kaip tu reagavai? Taip, aš buvau labai nusivylęs ir keletą savaičių sėdėjau kėdėje. Tiesiog spoksojau priešai save ir sakiau savo, nežinau, kodėl turėčiau tai priimti. Kodėl aš turėčiau būti šitaip sugniuždytas kiekvieną kartą, kai praveriu burną. Daugiau šito nedarysiu. Ir aš iš esmės pasakiau Dievui, baigta, aš baigiau. Ir tada aš perskaičiu Jeremiją. Aš perskaičiu, kad Jeremijas pasakė, aš daugiau nekalbėsiu šito vardu. Jie taip blogai su juo elgėsi ir jis pasakė, aš to nebedarysiu. Aš baigiau, aš nekalbėsiu tavo vardu. Ir tada jis prideda eilutę, bet tavo žodis buvo kaip ugnis mano širdyje ir aš negalėjau tylėti. Taigi jis vėl pradėjo pamokslauti ir iš esmės tas pats su manimi. Tačiau supratau, kad pajutau priešiškumą kai kuriems vadovams dėl to, kaip jie su manimi elgėsi ir kaip jie iškreipė mano žodžius ir padarė mane pačiu blogiausių dalykų pasaulyje. Ir pasakė, kad aš darau tai dėl pinigų ir nieko kito. Aš buvau tik šarlatanas. Tuo tarpu aš turėjau tą degantį norą išvesti žmonės iš paklydimų. Jūs žinote mūsų situaciją. Mes tai darome dėl pinigų, o pinigų tai neturime. Ir dažnai mes atiduodavome net tai, ką turėjome, kad tai padarytume. Aš mėgojau ant grindų, dariau viską, kad tai padarytume. Ir tada jie ateidavo su šiais kaltinimais. Ir tai pasiekė tą tašką, kai aš jų nekenčiau. Netrukus turėsime grumtis su žemės galiomis ir turime pagrindo baimintis, kad melas įgaus valdžią. Mes kreipsimės į savo bažnyčias viešpaties vardu, kad į šią kovą žiūrėtų tikra šviesa. Tai kova tarp Senojo ir Naujojo testamento krikščionybės ir žmogiškųjų tradicijų bei išgalvotų pasakų krikščionybės. Tegul Dievo žmonės stebi. Tegu Dievo tauta budi, kad nepasirašytų paliaubų su Dievo ir žmonių priešų. Bažnyčia neturi nusileisti tam, kad užimtų poziciją su pasauliu savo idėjomis, nuomonėmis ir principais. Išgirskite Kristaus žodį per jo tarną Paulių. Nevilkite svetimo jungo su netikinčiaisiais. Kasgi bendra tarp teisumo ir nuodėmės, arba kas bendra tarp šviesos ir tamsos? Kaipgi galima gretinti Kristų su Beliaro arba tikintį su netikinčiu? Dievas kalbėjo su manimi. Dievas kalbėjo su manimi, kai aš sėdėjau ir spoksojau į priekį su visu tuo priešiškumu manimje. Ir aš skaičiau Jeremiją ir tu užlipai į kalną. Ir tada vieną dieną pasakiau, Dieve, aš negaliu to daryti. Aš nebegaliu to daryti, tu turi man padėti. Aš pakilau į kalną ir sakau tau, eisiu pasivaikščioti po kalną. Ir aš ėjau aukštyn į kalną, atsisėdau ant uolos, išliejau visą savo širdį Dievui. Ir iš esmės pajutau tokį stiprų įspūdį. Tu negali pamokslauti, jei nekenti. Tu negali. Nes visi tie žmonės, kurie taip elgėsi su tavimi, taip pat yra mano vaikai. Ir ką Jėzus padarė? Jėzus pasakė, viešpatie, atleisk jiems, nes jie nežino, ką daro. O tie, kurie jį atmetė ir nukryžiavo, spjaudė į jį ir rovė barzdą, jis stovėjo ant alyvų kalno, pažvelgė žemyn ir pravirko. Trumpiausia Biblijos eilutė, pravirko. Jeruzalė, Jeruzalė, kiek kartų norėjau surinkti tavo vaikus tarsi višta savo viščiukus po sparnais, o tu nenorėjai. Taigi, ką jis jautė tiems, kurie jį keikė? Jautė gailestį, užuojautą, nes žinojo, kad velnias aptemdė jų protus. Jie negalėjo atskirti, kas yra iš Dievo ir kas ne iš Dievo, teisingai. Ir jie bandė mane paduoti į teismą ir apkaltino aukščiausių lygių. Ir tie žmonės, kurie tai darė, dalyvavo ekumeninėse tarybose ir dalyvavo jėzuitų rekolekcijose ir aš tiesiog pavargau nuo jų. Ir viešpats įdėjo man visas šias mintis tame kalne. Ir aš pasakiau pabaigoje,
Reiškia, tu man sakai, kad turiu savo priešiškumą paversti gailesčiu. Šis pasaulis nėra krikščionių rojus. Tai vieta, kur turi tapti tinkamu dangui. Tai mūsų gyvenimo kovų, mūsų konfliktų ir sielvartos scena, kol esame čia. Jei norime, kad pasisektų, turime tvirtai suvokti geresnį pasaulį, kuriame pasibaigus kovai rastume ramybę ir amžiną džiaugsmą. Aš žinau tavo liūdesį, aš jį ištvėriau. Aš žinau tavo kovas, aš jas patyriau. Aš žinau tavo pagundas, aš susidūriau su jomis. Mačiau tavo ašaras, aš irgi verkiau. Jūsų žemiškosios viltis sugniuždytos, bet tebūna pakeltos tikėjimo akis, prasiskverbia pro šydą ir ten įsitvirtina jūsų viltis. Amžinas garantas bus jūsų, kad turite draugą, kuris artimesnis už brolį. Ir aš pasakiau, gerai, jei tu man padėsi, aš pasistengsiu tai padaryti. Ir nuo tos dienos man tapo jų gaila, nes jie nežino, ką daro, nes jie kovoja ne su kūnu ir krauju, jie kovoja ne prieš mane, jie kovoja prieš Dievo principus. Dievas sako, išeik ir atsiskirk. Dievas nesako, aš noriu tavęs ekumeninėje taryboje. Dievas sako, aš noriu, kad tu gyventum sveikai. Dievas sako, laikykis atokiai nuo okultinio pasaulio. Neik pas tuos, kurie žvilgčioja ir murma. Ar gyvieji tarėsi su mirusiais? Tai sako Dievas, o ne aš. Taigi, jei aš priimu pyktį, tada pykčio sulaukiu ne aš, o tiesa. Ir jei sulauki pykčio dėl reikalo, tai iš tikrųjų pagerina tavo dvasingumą. Taip, ir daug kartų galvojau, kodėl turėčiau likti šioje bažnyčioje. Ir aš prisiminiau Jėzaus žodžius. Ar tu taip pat nori eiti? Bet tu turi amžino gyvenimo žodžius. Ši bažnyčia turi tiesą. Ir jei ta tiesa yra tiesa, kelias ir gyvenimas, žodis ir įsakymai, bet jie jų nesilaiko, ar tai sumažina tiesą? Ne, tiesa yra tiesa, taip. Dievo tautos genėjimas ir apvalymas dangui yra didelis darbas ir jis nebus atliktas be didelių Dievo tarnų kančių, nes jiems kainuos suderinti savo valią su Kristaus valia. Mes turime eiti per krosnį, kol ugnis sudegins nuodegas ir mes apsivalome, kad atspindėtume dieviškąjį paveikslą. Kristus buvo išaukštintas ir šlovingas dangaus vadas, prieš kurį lenkėsi angelų būriai garbindami, tačiau jis nusileido,
atiduoti savo šlovę, kurią turėjo su tėvu, kad galėtų išgelbėti puolusią rasę. Ir ar mes savo ruožto atsisakysime išsižadėti savęs dėl jo ir dėl Evangelijos? Tegul mūsų širdyse kalba Pauliaus žodžiais, bet aš nieku nesigiriu, nebent mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus kryžiumi, dėl kurio pasaulis man yra nukryžiuotas ir aš pasauliui. Ir tada tu sakai savo, ar taip su visais? Ir tada tavo sapnas, mano sapnas, taip, tavo sapnas, daugelis medžių, iš tikrųjų pilni žiedų, bet jie mirė. Taip, bet dėl to kiti medžiai nemirė, taip pat pilni vaisių, ar bažnyčioje sutikai žmonių, kurie duoda vaisių, geri žmonės. Dauguma mano sutiktų žmonių yra geri krikščionys. Šioje bažnyčioje sutikau daugiau gerų žmonių nei kada nors savo gyvenime. Ir šioje bažnyčioje sutikau daugiau siaubingų žmonių nei kada nors gyvenime. Bet Manasą perpjovęs Izają pusiau. Ar jis bus danguje? Jis bus danguje. Tiesa. O kas, jei vienas iš tų šmeižikų iš tikrųjų bus danguje? Ką tu pasakysi? Sakysi, ką tu čia veiki? Ar eisi jį apkabinti? Aš taip džiaugiuosi, kad tu taip pat čia esi. Taigi ši bažnyčia turi tiesą ir aš tikiu, kad ji turi tiesą ir taip, joje yra nudžiūvusių medžių ir joje yra netikrų medžių ir joje yra tokių, kurie dar nesuvokia, nesupranta ir reikia daug meilės ir dėmesio, taip pat apkabinimo, užuojautos ir jie tada supras. Todėl aš visada sakydavau, užtepk klijų ant užpakalio ir sėdėk. Tai nereiškia, kad turite lankyti klaidingus pamokslus, tai tik reiškia, kad tu pasilieki Kristaus kūne. Taip, nes čia yra tiesa. Pati sunkiausia krikščioniškojo gyvenimo patirtis gali būti pati palaimingiausia. Ypatinga apvaizda tamsią valandą gali padrąsinti sielą būsimuose šėtono išpoliuose ir padėti sielai atlaikyti ugningiausius išbandymus. Mūsų tikėjimo išbandymas brangesnis už auksą. Bet norėdami ištverti išbandymą, turite turėti tą tikėjimą, nuolatinį pasitikėjimą Dievu, kurio nesutrikdys apgaviko ginčai ir pagundos. Ar tas pats nutiko universitete, kuriame dirbai? Ar tu taip pat pastebėjai, kad jie buvo agresyvūs ar pikti tau? Visi mano kolegos buvo evoliucionistai, aš buvau zoologijos skyriaus vedėjas. Kaip manai, ar jiems patiko, kad aš stovėjau už kūrybą? Ne, jie visur, kur tik gali, bandė mane atmesti. Ir Dievas buvo toks maloningas, 15 metų jis leido vieną incidentą po kito. Kartais prireikė ištisų metų, kai buvau apkaltintas kažkuo, kas buvo netiesa. Ir prireikė ištisų metų, kad tokia istorija išsiaiškintų. Ir kiekvieną kartą, kai istorija buvo išsiaiškinta, tada viskas klostėsi gerai. Arba kartais mane apkaltindavo ir mokiniai išstodavo mane, ypač mokiniai musulmonai. Ir man buvo nuostabu, kad tokie studentai eis ir stovės ant tilto ir tave saugos. Ir kaip Dievas pašalina pasipriešinimą, aš turėjau omeny, tai nuostabu. Tu parašei kai kurias istorijas knygoje, tiesa. Taip, tai visiškai neįtikėtina. Viena nuostabiausių istorijų buvo, kai tavo kolega tave apkaltino ir turėjo vykti posėdis. Taip, ta istorija nuostabi. Ir jis turėjo būti liudytojas, teisėjas ir budelis. O kadangi jis turėjo popierių su visais savo kaltinimais, jis neteko sąmonės ir jie jį išnešė. Jaunas, stiprus vyras. Ir jie turėjo posėdžiauti be jo.
Jie perskaitė kaltinimų sąrašą ir aš sakau, bet viskas buvo ne taip. Kodėl nepakviečiate liudininkų? Kodėlgi nekviečiate pačių studentų? Jie sužinojo, kas kokioje pamokoje, ar šiuo metu mokosi kokioje nors akademinėje pamokoje dauguma jų. Ir mums pavyko susitarti, jie atėjo liudyti į komisiją ir aš buvau visiškai išteisintas. Bet galiausiai viskas pasidarė taip sunku, kad aš pasakiau universitetui, aš nebenoriu dirbti tokiomis aplinkybėmis. Ir tada jie manęs paprašė, prašome neišeiti, o pereiti į medicinos fakultetą. Ir taip pastarosius 4 metus buvau medicinos fakulteto profesorius, prisimeni. Ir tada atsirado galimybė išeiti į pensiją, nes vyriausybė norėjo tam tikrų taisyklių, pagal kurias senasis dievas turėjo užleisti vietą naujajam dievui. Todėl galėjome išeiti į pensiją daug anksčiau nei įprastai. Ir mano evangelizacija tapo tokia didelė, kad galiausiai išėjau į pensiją visų etatų ir pradėjau evangelizuoti visų etatų. Viešpats yra labai geras mums. Ir daug kartų, kai buvau išvykęs skelbti evangelizaciją, tu buvai viena. Ir tau teko sėdėti su visais išbandymais, vaikais ir daugybė nelaimių, kurios tave ištiko. Gana daug, taip, kas atsitiko su tuo kurmiu. Prisimeni kurmio istoriją? O, kurmis. Tai buvo keista istorija. Aš nusileidau į Rūsį, kur buvo garažas, ruošiausi vežti vaikus į mokyklą ir visas Rūsys buvo užlietas. Ir nuvežus juos į mokyklą paskambinau santechnikui ir paprašiau, ateikite ir patikrinkite, kažkas negerai. Aš pajutau, kad vanduo buvo šiltas. Tai nutekėjo geizeris, taigi atėjo santechnikas ir pasakė, ne, nėra nuotekių, ten jis sklinda iš kažkur po grindimis, po garažo grindimis. Jis pradėjo kasinėti ir rado vietą, jūs nepatikėsite, kur kurmis iš lauko prasirausė po betonu ir po pamatu. Tai buvo labai gilus pamatai, taip, nes tai buvo 2-aukštis namas. Jis prarausė po juo, jis pragriaužė kelią per betoną ir iš tikrųjų pragriaužė vamzdį, varinį vamzdį, kuris ėjo iš geizerio. Taigi tai buvo karšto vandens vamzdis, o karštas vanduo turbūt jį nužudė, nes rado jį gulinti prie vamzdžio. Ir vamzdyje buvo skylės. Taip, ir jis pragriaužė ir šis santechnikas man sako, tai labai keista, tai nenormalu. O po kelių savaičių plyšo vamzdis, tu vis dar buvai užsienyje, o name pratrūko vamzdis ir visas namas buvo užlietas, visi baldai plūduriavo. O aš dirbau, kaimynas man paskambino ir pasakė, ateik pažiūrėk, iš tavo namo bėga vanduo. Ir aš vėl paskambinau santechnikui, jis sako, tai labai keista, jums labai nesiseka. Ir kitą kartą aš buvau Islandijoje ir dariau įrašą ir būrys babuinų. Taip, pro mūsų namus praėjo būrys babuinų. Jiems pavyko pakelti stumdomą langą. Mes turėjom stumdomus langus. Pakėlė ir jis įėjo į vidų ir atidarė kitą langą. Jis toks protingas ir visas būrys įėjo į namus. Jie atidarė čiaupus, vėl visas namas buvo užlietas. Atrodo, šis priešas myli vandenį, tiesa? Taip. Na, pasaulį sunaikino potvinis, todėl gal velnias galvoja, kad potvinių gali sunaikinti ir mus. Visada buvo vanduo ir visada sumaištis po sumaišties. Kodėl tu tiesiog nepasakei, aš pasiduosiu? Na, mes kovojame už tikslą ir kovojame, kad atvestume žmonės prie tiesos, kaip Viešpats savo malonę atnešė mums tiesą. Norėjome atskleisti tiesą tiems, kurie yra tame pačiame pasaulyje, kuriame buvome ir mes, okultinėme pasaulyje, ateistinėme pasaulyje, evoliucinėme pasaulyje. Ir būdas, kurio Dievas mums pateikė informaciją, dažnai yra toks nuostabus. Kaip mes gavome informaciją apie okultinį pasaulį. Numeris 1, visą informaciją gavau iš tavo tėvo. Taip, tada mes turėjome tą nuostabų dalyką, kuris atsitiko viename iš didžiųjų okultinių namų, kur vienas iš kanalų kalbėjo su mumis to šventyklo. Ir mes kalbėjome apie Blavatsky, aš norėjau knygų, kad įrodyčiau tam tikrus dalykus. Jis norėjo duoti bet kokią knygą, išskyrus tas, kurias prašiau.
Bet kai pasakiau, nori Blavatsky, jis sako, aha, tu nori Blavatsky, reiškia, tu viską supratai. Ir tada kitas dalykas, kuris atsitinka, ateini į bažnyčią ir bažnyčios vadovas sako, kodėl tu kalbėjai apie Blavatsky? Apie Blavatsky niekas nežino, ji nėra svarbi, tu nukrypai nuo bėgių. Bet aukščiausias okultistų kanalas pasakė, tada tu supratai. Ir kai Ellen G. White tapo paskutinės bažnyčios pranašė, tuo pačiu metu atėjo Blavatsky, lygiai tuo pačiu laiku paskutiniai apgauliai. Ir kaip vidury nakties masonai atsiųsdavo mums informaciją. Ir kaip viešpats atvėrė duris, kad mes gaudavome nuotraukų ir įrodymų to, apie ką kalbėjome. Ir todėl serijos visada buvo man patvirtintos. Ir tai yra tiesa, tai yra Dievo priešas. Kaip su vyru, kuris nusitempė tave į rūbinę. Taip, ir suteikė tau visą tą informaciją. Taip. Apie tai, kaip katalizacija ir slaptumas yra tarpusavėje susiję ir kaip jie vieną naktį išsiuntė tą faksogramą. Ir aš išgirdau, kaip faksas įsijungė, išlindo per koridorių, toks ilgas faksas ir suteikė visas masonų ir kataliko sąsajas. O tuo tarpu jie sako pasauliui, kad tu laikykis atokiau nuo masonijos, kol jie patys yra jos valdovai. Todėl yra tiek daug apgaulių, o Dievas savo malonę suteikė mums tiek daug informacijos. Ir tai atvedė mus į daugybę bėdų. Bet kodėl aš tikiu, kad tai iš Dievo? Kad Dievas davė mums šią informaciją, kad atskleistų klaidą ir išryškintų šviesą, yra todėl, kad tiek daug brangių sielų per daugelį metų priėmė tiesą. Ir tai ir man yra vaisiai. Jie yra vaisiai iš kai kurie iš tų žmonių šiandien yra geros ir nuolatinės padėties nariai, kai kurie iš jų labai sunkiai dirba, kad puoselėtų viešpaties vynuogyną. Galų gale galėsime pasakyti, dangus buvo pakankamai pigus ir kad ir kokį priešinamėsi tau mestų, kad ir ką sakytų, tai yra tiesa. Ir jeigu tu jos laikysiesi, tai vieną dieną Dievas galės pasakyti, gerai šaunusis ir ištikimas tarne. Bet atminkite, kad kiekvienas, kuris bus rastas su vestuviniais drabužiais, bus išėjęs iš didelio suspaudimo. Galingi pagundų antplūdžiai užklups visus, bet ilga žiūrėjimo, triūsų ir sunkumų naktis beveik praėjo. Kristus netrukus ateis, ruoškis. Dievo angelai siekia patraukti jūs nuo jūsų pačių ir žemiškų dalykų. Te nedirba jie veltui. Ir tai tapo mūsų šūkiu. Jei pastatysi vieną koją priekyje kitos kojos, galiausiai pasieksite. Nes tu nepasiduodi. Ne, mes niekada nepasiduodame. Niekada nepasiduok. Jei radai tiesą, tai neparduok jos. Jei radai perlą už gerą kainą, neparduok jo už jokią kainą. Aplink jūs bus daug prekiautojų, turėsi daug priešininkų. Ir visi jie tau pasakys, kad turi parduoti didžiulį lobį, kurį radai lauke. Žinoma, laukas yra Dievo žodis. Lobis yra Evangelijos tiesa. Lobis yra Jėzus Kristus. Suradęs jį, suradęs amžinąją Evangeliją, tu jos nepalieki. Nesvarbu, ar Sinedrionas šauks ant tavęs, ar velnias apsunkina tavo gyvenimą, tik niekada nepasiduok. Jėzus nepasidavė. Tiesa? Ne. Kelyje, vedančiame į Dievo miestą, nėra sunkumų, kurių neįveiktų jo pasitikintieji, nėra pavojų, kurių jie negalėtų išvengti, nėra liūdesio, nėra nuoskaudų, nėra žmogiškos silpnybės, kuriems jis nepateikė vaistų.